Kraustymasis kartu su jie gyventi. Kada eiti? Ar jai pirmam pačiam pasiūlyti? Ar laukti iš jos kada? Tai apie tai pašnekėsim. Ir kur eiti jie taip toliau? Sakyt, ar ši moteris taip palaiko tavo kryptyje? Jeigu tu sėsi su moterimi, kuri negerbia tai, kur tu dirbi, kuri tavęs nepalaiko, kuri tavęs nepamotyvuoja, negerbia už tavo padarytus darbus, ne. Tu tokia moterimi negyvenk. Gyvenk, anksčiau. Jie tau senį pasakys visą informaciją, pačią geriausią ir tau aktualiausią apie ją. Ok. Kalbėjimas į santykius su savo mergina. Tai yra ypatingai svarbus dalykas, kadangi kai tau kas nors nepatinka, kai tu nori kažką pasakyti, žinai, reikia kažką pasakyti, išmokti. Santykiai tai niekas kitas, kaip kalbėjimasis kartu ir tenkinimas vienas kitų poreikių. O kad tuos poreikius pasakyti, tu turi išmokti, pasakyti, ko tu nori iš jos. Nes jinai niekada tau nepadarys tai, ko tu nori, jeigu tu jai nepasakysi. Koks jos požiūris yra į seksą? Santykiuose spręsti konfliktus. Pats svarbiausias ir pats, nežinau, pati svarbiausia tema iš tikrųjų. Ir kiek tu sugebėsi draugystę išlaikyti, priklausys nuo tavo sugebėjimų spręsti konfliktus. Airinai, nu kaip tu mane nervini, nu pastuvai tu to vonio ekranų neprisuki, nu plaša, tu pats nematai, tau reikia tu kokio pirštų parodys, sako, nu tai ką tu kraną prisukė, tu nesugebi lempos, prisuk šitų lešį, su tokiu virusu jau gyvent, žinai, tramparam. Visą senį šūdo užvarė ant manęs, užmetė, supranti, su kuo eda, su kuo esu, supranti, sutrypama, taip. O tu kodau, kokia barzdelė, oba, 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 tav irgi, tav eda, o koks švargas, tu vyrukai, ką spręsim, sakau, ką spręsim, žinai, sako, tu, sako, prie tu slendi. Tu senis žinokai, tu žinokai, kas yra pikapas, žinai, kad tu gali bet kuriam sėdėjau, sakau, ta panelė, sakau, tai man va teis, tu pažiūrėj, kiek čia, sakau, vaikštų, žinai, panelių, žinai, gražių, viską, bet tu, ką aš jau tokiem vyram, kaip jums, žinai, su jumis ginčičiu, tu pažiūrėk, sakau, koks tavo švarka, žinai, kokius kelnius, kokie pečiai, tu pažiūrėk į mano, tik tai, nu, tai ką aš čia su taim, žinai, varžysiu, seksą, kokiu jį negautų iš niekur kitur. Kad tu būtum numeris vienas, kuris ją gerai patvarkytų. Seksas tai yra ne tada, kai tu įkiši savo pimpiliuką į jos putytę ir pradedi ją daryti. Seksas prasideda daug anksčiau ir moteris jį supranta kaip... Labas. Jau baigėjai valgyti. Norėjau paklausti, kaip tu gyvi atletą pasigaminti. Žinai, ka, čia visai galvoju, 7 litai pavalgiau, bet nu, neprivalgiau, žinai, tai va. Ką? Tu čia nedirbi? O kur...